šitas žmogus išmokė būti svarbiau. Ką aš išsiaiškinau per šitos kursus, kad, kad tu daug papasakoji, aš taip supratau, kad visa tai, ką, ką aš turėjau tai kitų akimis, tai sėkmė, dar kažką, tai buvo juodas darbas, juodas savęs lankstymas ir savęs. Tai turi lengvai eiti. Aš taip supratau, tai turi eiti lengvai. O tu dabar tą gavai? Aš gavau, aš kitaip dirbti pradėjau. Aš kitaip dirbti pradėjau. Nevaidinti, neapsimetinėti, nepasakot žmonėms, ką jie nori girdėti. Nešiot kažkokias kaukės, bet tiesiog būt savim, gerai jaustis, patogiai jaustis, maloniai jaustis. Šiuo metu jaučiuosi laimingas. Labiau taip. Labiau. Ir 2-3 kartus pagerėjo to pasmetas vidinis toksai vidinės situacijos. Iš tikrųjų. Kai supranti, kad čia yra ta geriausia būsena, tas natūralumas, tai stebėtina, kaip žmonės keičiasi aplinkui. Ir kai aš matau draugus, bičiulius, pažįstamus, kurie šneka, aš viską žinau, aš viską moku, aš, man nieko nereikia ir po to užsidarę tam savo keutę, kenčia nuo tų savo neigiamų emocijų, tai tikrai gaila jau žiūrėti. Tai visiems palinkėčiau to atvirumo, to noro sužinoti daugiau, noro gal daugiau ir noro kažką į save įsileisti. Man atrodo, kiekvienas galėtų, supranti, tokie kursai, jie, nu, atmerkite akis.